Kauno Žalgirio šokėjos dalyvaujančios Eurolygos šokėjų konkurse be didesnio vargo įveikė pirmą rinkimų etapą. Šiandien susumavus rezultatus paaiškėjo, kad lietuvaitės 6% persvarą įveikė Graikijos Olympiakos klubo šokėjas. Ši pergalė lietuvaitėms garantavo bilietą į kitą etapą. Kuo jūs pranašesnis už graikės? Galbūt įvairesniais šokiais, galbūt, nes mes ne visus šokius žinome jų, tai galbūt galėtume sakyti, kad repertuaro šokių įvairesnis būtų, gerom emocijom ir sugebėjimu užvesti publiką. Antrasis balsavimo etapas prasidės balandžio 2 dieną ir tęsis iki balandžio 6. Sėkmės atveju Kauno Žalgirio šokėjas keliautų į trečią etapą, į kurį pateks dar 2 laimingosios šokėjų ekipos. Į vietą tarp 4 geriausių jau yra užsitikrinusios praėjusių metų nugalėtojos Gdynės Asseco Procom šokėjos. Vėliau iš šių 4 bus išrinkta tik viena, kuri ir pasirodys Eurolygos finalo ketvirtą Stambule. Jeigu laimėsime konkursą, tai... Taip, tikrai važiuosime dar daugiau gerų šokių, savo emocijom publiką užvesime. Tikrai važiuosim į Stambulą. Tai tikrai susitiksim Stambule, šoksim, užvesim visus. Turėsim gerą nuotaiką. Nustebinsime ir Lietuvos publiką. Ir ne tik Lietuvos publiką, visą pasaulį. Tomas Ramanskas, Mindaugas Urvila, Sport 1 žinios plus Kaunas.